Nieko įgamybą. Gražu. Yes. Yes? Gal yes. Nu va, žiavietą sukursim po mašinu. Kūryba vyksta. Labai gražiai šiaip atrodo. Profilio gražiai atrodo. Nu tai nieko, viską pamatys dabar. Kada buvote studijų paskutinį kartą? Vakar. Gerai. Dirbate, reiškia. Nu tai. Žiūrėk, mums šiaip geriausia čia būti. Nu pažiūrėk. Va, čia labai mažai vietas šiaip. Aš žinau. Yra neįtikėtina, kad 12 kvadratinių metrų galima daryti. Bet tilgis. Man dar pasiūrėjau. Ne, aš perimsiu, nes gerai. Ir gerai, ne? Jo. O, šviesa labai gera. Okay. Gerai. Aš dabar jaučiuosi kaip televizijos laidoje. Taip, gal. Čia yra Gintarė. Ir mes šiandien atskleidžiam big news. Gintarė, tu pasakai. Mes turėsim kolaboraciją. Ir norim jums papasakoti, kaip mum gimė šita idėja, kodėl... Aš pirma parašiau Gintarei ir kodėl Gintarė sutiko daryti kolaboraciją su manim. Lietuvoje nieko panašaus iš tikrųjų nėra buvę, ypač kas liečia juvelyriką. Gintarė yra Soda Futura įkūrėja, dizainerė, juvelyrė. Dar... Kūrybos direktorė, man šitas labai. Kūrybos direktorė, taip. Žodžiu, viskas viename ir viskas telpa šitam žmoguje. Ir aš galiu tik pridėti nuo savęs, kad tai yra vienas kūrybiškiausių žmonių, kuriuos man apskritai kad nors teko sutikti. Tai aš labai džiugiuosi, kad būtent su Gintarė darom tokią kolaboraciją. Tiesiog pagalvojom, kad nėra labai dažnas dalykas turbūt kolaboracijom su juvelyrika Lietuvoje ir trūksta geros ir fainos ir kokybiškos juvelyrikos bendrai Lietuvoje. Ir man atrodo, kad Gintarė daro labai didelį darbą su Soda Futura kaip vizionierė juvelyrikos srity. Nesvarbu, kad juvelyrika jau skaičiuoja kaip amatas, ne daug labai metų, taip. Bet man patinka Gintarės idėja apskritai apie Soda Futura, kad tai yra ateities juvelyrika, tai aš matau čia ne tik produktus, ne tik papuošalus, bet ir tokį labai labai fainą ir man artimo konceptą. Bandėm sujungti šitus du mano konceptą su Simonas asmenybė ir dėl to tiesiog pavadinam šitą kolaboraciją Feature Woman. Yes. Ir sakom, kad šitie papuošalai yra tiesiog kuriami ateities moteris. Ir ta ateities moteris gali būti aš, gali būti Gintarė, gali būti kiekviena. Kiekviena. Ir tiesiog mes norim parodyti šitą kolaboraciją, kad pati moteris gali spręsti, kokie yra jos nuotaika, kokius jinai papuošalus nori nešioti ir kad ten sukurti tie standartai, jog negali derinti aukso ir sidabro, gali būti sulaužyti labai lengvai. Mes, pavyzdžiui, taip, turime tokį žiedą iš dviejų žiedų ir jeigu moteris nori, gali nešioti tik tai sidabrinį, jeigu nori, gali nešioti tik tai auksinį, o jeigu nori, ant vienos rankos gali nešioti sidabrinį, ant kitos rankos auksinį. Žodžiu, įvairiausi yra pasirinkimai ir mes esam už tokią ateitį, kuri yra nerutiniška, įdomi ir tiesiog... Ir už laisvę, manau, būti ir pasirinkimą, kaip tu nori, kaip nori atrodyti, kaip nori jaustis, kad niekas už tave nespręstų, nežinau, kaip nori gyventi, ką nori mylėti, kada nori skirtis ir panašiai ir panašiai. Mums su Gintarė galbūt buvo svarbu, kad tai būtų ne tik tai produktas padarytas, bet kad jisai neštų ir stiprią žinutę, kad šita kolaboracija neštų stiprią žinutę ir viskas kažkaip labai ilgainiui, organiškai išsirutuliojo. Ir jo, ir šiaip įdomus dalykas, kad mes kolaboraciją, pusę kolaboracijos kūrėm ir darėm online ir vyko viskas per karantiną. Pirmi du mėnesiai mes su Simona net nebuvom susitikusios. Tai kaip aš darydavau testinius papuošalus, pavyzdžiui, aš palikdavau jai paštamate, jinai nubėgdavo naktį, pasiimdavo tas papuošalus. Yra buvę. Pasimatuodavo, atsisdavo man nuotraukas, pasakydavo, kas ne taip, įdėdavo atgal į paštamatą, aš nubėgdavau, pasiimdavau ir tada kitą dieną keisdavau. Ir tai vyko kokius du mėnesius, nes mes nebuvom susitikusios. Tas procesas vyko viskas online, mes tiesiog pasidarydavom namų darbus, nes kiekvieną pasiskirstydavom užduotim. Ir papuošalų dizainai viskas ir visi tie testiniai dalykai jo vykdavo net nesusitikus. Man atrodo, kad mes pirmą kartą susitikom kada? Vasario gal
mėnesį, aš neatsimenu. Tai va, tai iš principo du kelis mėnesius bent jau, tai tikrai dirbom visiškai nuotoliniu būdu. Taip. Ir jo, ir tai būdavo visai smagu ir įdomu tuo pačiu, nes gal net tai yra šiek tiek sunkiau negu susitikus tiesiog paišyti brėžinius ir daryti dizainus ir visus kitus dalykus. Tai toks ta kolaboracija iš principo man įdomi buvo, nes visiškai kitoks tas principas, negu kad kaip mes įsivaizduojam, kaip susitinka du dizaineriai, jie ten paišo, pykstas ir taip toliau. Tai nebuvo to, mes tiesiog viską darėm online ir kalbėdavom online ir dizainą susiderinom lygiai taip pat. Tai vat, ir primatavimai vyko per paštomatą, jeigu ką. Pradžia buvo, turbūt Simona man parašė gruodžio mėnesį. Jo, prieš kalėdas. Gruodžio mėnesį rašyti juvelyrui. Nėra pati geriausia. Ir man Gintarė pasakė, sako, parašyk man sausio 5. Taip. Aš susižymėjau, kad Gintarė parašyti sausio 5. Ir tai buvo, man atrodo, pirmadienis. Kažkaip iš pradžių, atsimėjau, kad sėdėjau mašiną, aš skaičiau tavo žinutę. Taip. Tai... Nes tiek, žiūrėkit, tiek Gintarė, tiek aš, mes tikrai sulaukiam daug pasiūlymų daryti įvairių kolaboracijų. Ir tikriausiai mes seniai galėjom sutikti daryti su kažkuo kitu, bet bent jau aš asmeniškai norėjau kažko, kuo aš pati labai žavėčiausi, kuo aš tikėčiau, kas man labai patiktų ir kas būtų labai artima. Ir todėl, nes aš jau Gintarės papuošalus nešiojau ir iki tol. Šiaip Gintarė, aš vis pirma pradėjau sekti Instagram'e. Kas šiems patinka? Balsuokit komentarus, prašau. Tai mes esam turėję irgi projektą, kai dar Gintarė dirbo reklamos agentūroje. Tai man jinai šiaip pati yra visiškai future woman, nes moteris nuo nieko sugalvojo, paėmė, padarė juvelyrikos brandą. Bet ką aš norėjau pasakyti, tai kodėl aš sutikau daryti, tai vat kaip tu sakai, žinai, mes gaudavom ten tų pasiūlymų, bet priežastis yra ta, kad labai daug žmonių šito bendrai kolaboracijos esmę Lietuvoje mato kaip tiesiog padarykim, panaudokim abu prekės ženklus, sudėkim logotipus ir bus gerai. Ir kažkaip labai dažnai tas dalykas toks atmestinai vyksta, o man labai faina, kad kolaboracija yra kaip projektas ir jis yra didelis. Ir jis yra didelis ne tik produktais, bet ir komunikacija, kas yra žiauriai svarbu. Ir ta pačia emocija, žinote, ir Simona pas mane, kai sugrįžo sausio 5, tai jinai sugrįžo su gal 4 labai ilgom žinutėm, kur jinai iš karto tiesiog ir išvardino, ką jinai gali pasiūlyti, kaip mes viską matom, kaip viskas gali būti. Ir, nu, aš kaip sakau, tai, nu, jinai tiesiog užpičino mane. Ir aš dėl to sutikau. Prezentacijos nedariau. Nedarė prezentacijos, bet jo, kartais tiesiog užtenka Tačiau, nereikia tikėtis, kad tu ateisi pas, ten nežinau, žinomesnį ar geresnį prekės ženklą ir iš jo pasiimsi didžiąją dalį idėjų ir tiesiog padarysi kolaboraciją. Tai labai yra svarbu tiesiog ateiti su iš karto žinute, kažkokia vizija, kuri parduoda kuriejų, nes, nu, labai dažnai šitas yra pametamas. Kažkaip daug žmonių kolaboraciją supranta kaip tiesiog dviejų vardų sudėjimą logotipų vieną šalia kito, bet labai yra tai, kas iš tikrųjų stengiasi tiesiog nusikurti tokį projektą, kuris turėtų kažkokią naują, žinutę, ir abiejų tų pusių kažkokį sulėjimą įdomesnį. Tai dėl to vat, užpičino mane Simona ir aš mašinai sėdėdama, tai man atrodo sutikau. Tai mes jums parodysim daugiau procesą ir tiesiog tą backstage'ą, nes mes pačios tuo labai mėgujamės. Ir... Nes labai nedaug kas rodo tiesiog juvelyrų per backstage'o ir jis yra visiškai galbūt net netoks, kokį žmonės jį įsivaizduoja dažniausiai. Nelabai glamūriškas, mes ką tik grįžom iš paauksavimo. Taip, tai ten yra ne ateitis, o praeitis labiau, bet... Bet galbūt praeitį sujungus su dabartim galima padaryti ateitį. Taip, tai pristengiamės daryti iš tiesų, su šita kolekcija. Jo. Labai yra smagu momentas tas, kad mes labai sugebam iš savo, nu kaip pasakyti, profesijoje, tarkim mane, jeigu taip įvardinėm, papildys vieną kitą, nes tiesiog Simona labai įsitraukė patį gamybinį procesą, kas atrodo keista iš principo, kad žmogui taip rūpia, ne, kaip yra pagaminami ten žiedai, jie paauksuojami ir suprabuojami ir tik suprabuojami ir tik toliau. Ir lygiai taip pat aš irgi, mes apsitarėm visas tas komunikacijos gairės, idėjinę prasme, fotosesiją, kur stipresnė yra Simona ir tiesiog papildom vieną kitą ir dėl to gal ir jaučiasi šitai kolaboracijai, pusę mane, mano prekės ženklo ir pusę Simonas, dėl to, kad mes tiesiog sugebam nu tiesiog papildyti vieną kitą savo skillsais, nežinau kaip tai vardinti, bet tiesiog savo gebėjimais ir savo įgūdžiais. Čia aš pas Gintarę pamačiau tokį daiktą, sakau, kam tau kočėlis?
Tai pasirodo gali praversti. Taip, nu, nes juvelyrika yra paremta tuo, kad tu labai dažnai sugalvoji panaudoti visiškai tam nepritaikytus daiktus. Aš matau. Tai pavyzdžiui, ant šito galima, nu, jis nėra šiaip juvelyrai juoktis iš manęs, tai nežiūrėkit. Pačielą naudoju pakalinėti apyrankiam, nes tiesiog užsidedi metalą ir pakalinėjai. Bet a, šitas juokingas visai dalykas visiems, bet juvelyrai nekomentuoja. Ir akinių nieko. Tau reikia irgi. Taip, dar... akinių, kad sidabras neprikristų į akis, ar iš tik kokios problemos yra mano gyvenime. A, ne? Nu taip, nes tu kai frezuoji sidabrą ir viskas kyla dulkės ir tada kai prikrenta į akis sidabrą, nelabai gerai. Ir mes kai tik, žodžiu, mes kai tylėjom, nieko nesidalinom, čia tyliai viską darėm. Sakau gintariai, o gal reikia jau kažką įdėti, kad kažkoks procesas vyksta, kad žmonės jau pradėtų smalsauti, kas čia vyksta. Ir sako, okei, įdėk replės, va tokias, ant mėlyno gintarės stalo. Ir aš kai įdėjau ir paklausiu žmonių, spėkit, kas čia bus, kas čia vyksta. Tai, nu, 90% žmonių pasakė, kad čia bus, nežinau, papuošalai, juvelyrika ar kažkas. Ir aš tada labai pykau ant gintarės, nes man nelabai pavyko smalsumo sukelti. Oi. Bet nu, vis tiek smalsu gal žmonėm, nes... Nu, bet pasirodo žino, kad čia replė žino. Aš, pavyzdžiui, net nebūčiau pasakius. Žmonės žino. Pratai? Ko čia reikėjo įdėti? Backstage'os. Taip, taip, ne, bet čia... Tada galvo žmonės, kad aš anku čia lau tavo apyrankės darau. Gerai, gerai, gerai. Gerai. Nu, tai okei, okay, tai dabar apie papuošalus, mes norim pasakyti dar. Tai iš principo, papuošalai yra sukurti pagal tai, ką nešioja Simona. Ir pagal tai, ką aš įsivaizduoju, kad nešios ateities moteris. Nes labai yra svarbu turėti papuošalą ne tik, pavyzdžiui, kasdienybėj darbui, bet turėti ir išeiginius papuošalus ir mokėti ir galėti juos nešioti įvairiais laikais. Tiesiog, pavyzdžiui, ir laužyti tai, taisyklės, kad ryškių didelių skarų tu negali dėtis į ofisą, nes gali. Taip. Ir dėl to yra smagu, nes Simona tiesiog veikia daug visokiausių skirtingų dalykų ir jinai tos papuošalus gali nešioti didelius sidabrinius auskarus 8 ryto ir visiškai minimalius auskarus dėtis į vakarėlių ir vis tiek su jais gerai atrodyti. Tai dėl to papuošalų dizainai iš principo yra sukurti pagal tai, ką nešioja Simona, bet aš įsivaizduoju, kad jie puikiai tinka absoliučiai kiekvienai moteriai, kuri veikia daug skirtingų dalykų, o net jeigu veikia ir mažai dalykų, vis tiek gali jais pasipuošti ir jaustis daug įspūdingiau. Ir aš manau, kad tai moteriai, taip pat kaip ir man, yra svarbu kokybė, estetika, daikto funkcionalumas, kad tu galėtum, kaip ir sakė Gintarė, nešioti, nežinau, nuo ryto iki vakaro. Ir tikriausiai ta laisvė, apie kurią mes ir kalbam kolaboracijoje, laisvė būti tokia, kokia tu nori būti, ta ateities moteris, mes būtent ją tokią ir matome. Ir dėl to mūsų kolekcijoje papuošalai yra sidabras ir auksas. Tai vadinasi, kad mes ir laužom taisyklės, ar ne, kaip sako, jeigu nešioji sidabrą, tai nešiok tik sidabrą. Nemaišyk su auksu, o pas mus atvirkščiai kolekcijos papuošalai. Taip, reikia būtinai dar paminėti, kad visi papuošalai, išskyrus galvos papuošalą, vienintelį kolekcijos papuošalą, yra pagaminti iš 9-2-5 sidabro. Tai pabaiga atėjo bižuterijai. Viskas yra iš sidabro, o auksuota yra viskas 22 karatų aukso. Žodžiu, tai yra ne bižuterija, o tikra juvelyrika. Ir investicija. Taip, tai yra investicija ir tokia papuošalai jums tarnaus ilgai ir... Džiaugsitės ir nešiosit ir būsit gražios ir galėsit rinktis, ar norit šiandien sidabrinio ar auksinio auskarų, ar žiedo auksinio ar sidabrinio apyrankės, auksinė sidabrinė, o gal kartu nešioti, tai mes labai tiesiog norėjom suteikti tą pasirinkimą. Ilgamžiškumo irgi momentą, kadangi mums yra svarbus kokybiškas produktas, tai ne tik gražiai pateiktas ir parduotas, bet svarbu, kad tai būtų kokybiška. Tai jeigu mes jau kalbam apie ateities moterį, tai rūpinamės, kad ateities moteris ir galėtų nešioti iki 2000, nežinau, 3000. Iki 3000 metų. Taip. Gerai. Nu, labai gerai. Pasirinkom vieną spalvą, kuri kaip ir pagrindinė spalva kolekcijos, kad būtų. Taip. Ir kurią mes labai mylime visą taip, tai labai, spalva labai. Bus violetinė ir dėl to ir dėžutė yra violetinė ir vieninteliai
akmenys, kurie yra šitoje kolekcijoje apyrankėse, irgi yra violetinės spalvos. Ir atkreipkite dėmesį, kai gausite, užsisakysite papuošalus ir kai jas gausite, atkreipkite dėmesį ant dėžutės į mūsų abiejų logotipus, todėl kad vienas bus auksinis, kitas sidabrinis. Taip, kaip ir visa kolekcija, papuošalai, vieni yra sidabriniai, vieni auksiniai. Tai man labai faina tokios atrodo detalės, bet tai kuria emociją. Ai, ir dar į kiekvieną pakuotę papuošalo mes įdėsime specialią servetėlę juvelyrinę. Aš ten pasidėjau ant stalo, kadangi mes rūpinamės ne tik tuo momentu, kada jūs nusipirkat papuošalą, bet ir tai, kaip tas papuošalas jums tarnauja, nežinau, pusę metų, metus ar 10 metų. Yes. Tai kiekvieną pakuotę mes įdėsim, nežinau, papuošalą. Taip. Taip. Tai į kiekvieną pakuotę įdėsim tokią vat, nu čia, servetėlę. Servetėlę, juvelyrinę servetėlę, kurią tiesiog bus galima naudoti, valyti papuošalus. Labai lengvai ir paprastai. Tai žodžiu, jeigu jums apsineša kažkiek papuošalas, jūs tiesiog paimat ir nusivalot ir jis iš karto labiau blizga. Nu, nes normalu, kad sidabras nešiojamas šiek tiek apsineša, tai yra normalus metalo procesas, bet mes tiesiog pasirūpinom, kad jums būtų paprasta kuo ilgiau išlaikyti papuošalą. Ir jį prižiūrėti. Gražų ir blizgantį. Tai kiekvienas papuošalas atkeliauja dar ir su servetėlė. Taip pat mes dėsime patarimus. Kaip prižiūrėti papuošalus? Būtinai. Nes papuošalo, kaip ir su kiekvienu dalyku, bet papuošalo priežiūra iš principo lemia didelę dalį to, kaip ilgai papuošalas išlieka gražus ir nenunešiotas, nesioksidavęs ir taip toliau. Gal mes nerodėm to backstage'o labai daug, norėdamos išlaikyti paslaptį ir dabar atrodo, kad mes viską padarėm per paskutinės 3 savaites. Bet iš tikrųjų tai reikalavo pasirašymo visi darbai ir reikalavo didelio įdirbio ir... Nežinau, labai paprasti dalykai tampa labai svarbus, kai tu nori jūs padaryti gerai ir kokybiškai ir tada tiesiog atiduodi labai daug jėgų ir tas kainuoja daug laiko, bet mes nebijom, kad tas laikas tiesiog atspirks jūsų, tiesiog kad jūs jausitės gerai su tais papuošalais ir džiaugsitės jais. Turėjom fotosesiją su Monika Rukaitė, taip, fotografė. Ir... Su Monika mes daug metų dirbom jau ir aš neįsivaizdavau, kad kažkas kitas galėtų fotografuoti. Komandai dar buvo mano draugė makiažo meistrė Neringa Čiukinienė, plaukų stilistas ir mano geriausias draugas Mantas Tautvyšas. Ir... Mano asistentė mylimas. Taip, Gintarės asistentė. Ir dar buvo apšvietėja ir dar buvo operatorius Dovidas, nes mes dar ir filmavom, ne tik fotografavom. Viską. Tai žodžiu, turėjom fainą, smagią komandą ir dėl to, ko gero, gavosi smagus rezultatas. Planavom fotosesiją daryti vienaip, tačiau aikštelėje šiek tiek pasisuko kita linkme visas fotografavimas, dėl to, kad jūs ko gero žinot, Zaros internetinėme puslapyje. Daug kas juokiasi šitą dalyką, bet man visai atrodo visai įdomus, kad tiesiog rūbai yra pateikiami visiškai skirtingų kampų, ne taip, kaip jie turėtų būti nešiojami. Ir mes kažkaip pačioje aikštelėje sugalvojom, kad būtų smagu ir juvelyrika, tiesiog pažaisti su juvelyrika, tai reiškia, kad ją naudoti, užsidėti, kažkaip netikėti ir visiškai ne taip, kaip yra įprasta nešioti. Tai šitas apyrankės virto kaip auskarai, karūna. Žodžiu, jūs pamatysit nuotraukas, turėtų būti žiauriai smagu, nes man atrodo, kad tiesiog Lietuvoj juvelyrikos gal panašiai niekas net nefotografavo, dėl to man pačiai labai patiko, nes tai yra visiškai kitoks approach'as šitą dalyką. Ir dar mes sugalvojom tokią idėją, tiksliau čia buvo Gintarės idėja, kuri man labai patiko. Mes norėjom padaryti kažką tokio special pirmoms perkančioms papuošalus. Ir sugalvojom tokią idėją, kad pirmos 10 merginų gaus specialų kodą, QR kodą, kuris, kai jūs nufotografuosit, jūs nuves į specialiai jums sukurtą mano DJ setą. Tai čia man dar toks wow dalykas, nes aš labai myliu muziką ir DJ-jauju ir, žodžiu, sujungiam viską, kas man patinka labiausiai. Ir dabar svarbiausias dalykas, kur pirkti papuošalus. Simona, o kur galima įsigyti šių papuošalų? Taip, puikus klausimas, Gintarė. Mano tinklaraštį rasite nuo šiol ir parduotuvę. Ir būtent mūsų su Gintarė ir Soda Futura kolaboracijos visus papuošalus rasit tenai. Aš įdėsiu nuorodą iš tikrųjų apačioj po video. Kai nusipirksit papuošalus,
kai jau jūs turėsit juos, mes labai norėtume, kad jūs pasidalintumėte užtagindami Soda Futura ir mane ir parodytumėt, nežinau, kaip jūs juos nešiojat kiekvieną dieną, kokią emociją jums suteikė. Pavyzdžiui, turėsim vienus auskarus, kurias galima nešiot turbūt 18 skirtingų variacijų ar dar daugiau. Tai įdomu tiesiog pamatyti, kaip jūs juos nešiojat, nes iš tikrųjų yra tiesiog daug skirtingų variantų ir jie visi yra gražūs ir teisingi. Taip, taip. Tai tiesiog parodykit, kaip jie atrodo ant jūsų ir kaip jie puošia jūsų kasdienybę. Kas čia per daiktas? Poliruoklis. Žiūrėkite, aš jau parodysiu čia pas gintarę. Okay. Dar parodysim šiek tiek užkulisių, kaip yra padaromas, pavyzdžiui, žiedas. Kaip jisai... Čia labai įdomu šiaip. Man bent jau asmeniškai, tai aš sveika prašau gintarės, nu filmuok, ten parodyk. Aš visada sakau, kad dirbu ir neturiu laiką filmuot, bet taip įmanoma parodyti šiuo metu bus dabar. Jo. Nes reikia nupoliruoti vieną žiedą Simonai. Tai gal ir tada galim papoliruoti. Duok žiedą dabar. Papoliruosim šitą žiedą. Noriu, kad žiedas būtų visiškai lygus, be jokių grevelių ir taip toliau. Tai su kempinėlė pavalau, kad nusimtų tie nelygumai, labai nestipriai. Šiek tiek pašvitrinu žiedą. Tai kaip žiedas iš karto blizgesnis, toks matinis. Jo. Ultra garsas. Tokį kelią turi praeiti žiedas. Labai gražu. Ačiū, Gintarė. Cheers, nes jau beveik finišo. Tiesiog nuo pradinės idėjos iki šiandien, oi. Beveik pusę metų. Reikalų, beveik pusę metų. Čia tikrai mano? Mano. Taip. Tad vaitas. Ok. Mes džiaugiamės, mes labai džiaugiamės. Taip? Taip, labai. Gerai. Ką tik pasidalinome Reels'o kolaboracijas. Aš, nu, negaliu patikėti iš tikrųjų, kad mes jau čia ką tik įkėlėm viską. Prieš fotosesiją dar reikia užkasti. Ir čia yra papuošalai, kurie jau rytoj iškeliaus pas savo šeimininkės. I let you get to me, get to me.